Gerbiamas Tomai, jau gegužės mėnesį būtų 11 metų, kai iš dalies atsitiktinai Druskininkuose mes įrašėm su jumis pirmą interviu holokausto ir žydų ir lietuvių klausimų tematika. Jisai susilaukė didelio populiarumo. Žinau, kad žydai iš Lietuvos, Izraelyje ir Amerikoje dalinosi tą nuorodą, buvo daug peržiūrų. Didelė dalim, ar kažkuria dalim, turbūt galima sakyti, kad tai buvo viena iš pirmųjų kregždžių į šitą tematiką. Per tą laiką požiūriai keitėsi, galiu spręsti ir pagal save. Įvyko daug renginių, švenčių, minėjimų, leidinių, publikacijų. Ir drįsčiau teikti, kad tai didino žinomumą. Jautrino kartais vaizduotės, kėlė diskusijas, ginčius ir tikrai vyko tam tikra raida, tam tikras visuomenėje kitimas. Kaip jūs vertintumėt šių, tarkim, 10 metų laikotarpį požiūrio į holokaustą šviesoje? Na, šia prasme mes tiesiog daug daugiau sužinojom apie holokaustą per tuos metus ir daug daugiau iš viso apie žydų situaciją ir jų reikšmę Lietuvos istorijoje. Nes senosiose Lietuvos istorijose žydams buvo skiriama gal pusė puslapio, kaip sakysime, Šapokos istorijoje. Be didelių kaltinimų, bet taip sakant, be priešiškumo, bet labai mažai. Labai mažai apie tai buvo rašoma. Dabar tai jau pasidarė visuomenės gyvenimo gana svarbi tema. Deja, yra lygi šiol tokių nevienareikšmių požiūrių į tą temą lietuvių tarpe, kurie sukelia ir reakciją, ir nepalankia Lietuvai reakciją. Bet yra ir labai teigiamų dalykų. Sakysime, prasidėjo senojo Vilniaus parodos, senojo žydiško Vilniaus parodos, nebūtinai žydų dailininkų, taip pat ir lietuvių dailininkų. Parašyta romanų, sakysime, Parulskio romanas. Toliau labai nemažai parašyta apie žydų martirologiją. Rašome ir visai teisingai darome apie lietuvių martirologiją, etninių lietuvių, bet ne tik apie ją. Rašome ir apie mūsų mažumos martirologiją. Na, ką dar būtų galima pasakyti? Labai, labai daug parašyta ir turbūt skaitoma apie tiesiog žydų indėlį į Lietuvos kultūrą. Tai buvo didžiausioje lygi holokausto Lietuvos mažuma, labiau galbūt prasimušusi į inteligentijos tarpą, labiau pakilusi ekonomiškai už daugelį kitų Lietuvos gyventojų. Ir dėl to jos indėlis yra svarbus ir svarus. Ir suma sumarum Lietuvai labai naudingas. Apie tai kalbama. Taip pat pasirodė mano manimo ir manau, kad daugumos manimo labai vertinga knyga Mūsiškiai Rūtos Vanagaitės, kurią buvo bandoma užrėkti, nutylėti, naudojantis kai kuriomis Vanagaitės klaidomis galbūt, visai kitais klausimais. Bet ta pačia proga ir knyga toji buvo puolama, bet jinai yra aiškus indėlis į holokausto supratimą Lietuvoje. Dabar pasirodė antroji knyga, Dykmano ir Vanagaitis. Taip pat labai vertinga ir verta studijuoti, moksliškai pagrįsta, rimtai pagrįsta. Ir labai gerai, kad ta knyga pasirodė ir ją galima tik tai rekomenduoti. Tomai, štai ir vėl sausio 27-oji ir minim tarptautinę holokausto atminimo dieną. Ką tie minėjimai duoda iš vienos pusės? Ar jie reikalingi?
bet turbūt dar įdomesnis klausimas, ar reikia ir kaip reikia mokytis holokausto. Eina kalbos apie tai, kad tai turi būti mokyklos programuose. Ar tai turi būti, ir dažnai tai būna tiek universitetuose, aukštosiuose mokyklose, tiek vidurinėse kartais kaip atskiras istorijos kursas. Štai atskirai mes panagrinėjom holokausto istoriją. Yra Lietuvos istorija ir tarsi atskirai holokausto istorija. Ar netrodo, kad tai sugestijuoja, kad vėl tai yra kažkas tai svetimo, kažkas tai kito, kuris nepriklauso bendrai istorijai, bet kurį vertėtų galbūt kai kam irgi studijuoti? Na, aš nesu švietimo darbuotojas, nesu nei mokytojas, nei juo labiau žmogus, kuris gali duoti mokytojams kokius nors nurodymus. Bet man asmeniškai atrodo, kad holokausto situacija Lietuvoje yra Lietuvos istorijos dalis ir kaip po tokia turėtų būti dėstoma. Kad turbūt nereikėtų tokių dviejų atskirų kursų, nes tai didina atskirtį. Tai Lietuvos žydai yra tokie pat Lietuvos piliečiai, galima net būtų pasakyti tokie pat lietuviai kaip mes. Net ir Vanagaitės knygos pavadinimas Mūsiškiai yra protingas, kadangi mūsiškiai buvo ir tie, kurie šaudė, ir tie, kurie gelbėjo, ir tie, kuriuos šaudė, ir tie, kurie gelbėjosi. Jie visi buvo mūsiškiai, jie visi buvo Lietuvos žmonės, visi buvo Lietuvos piliečiai, kitaip sakant, lietuviai pilietinė prasme. Čia siauras etninis principas, mano manimu, yra klaidingas. Šitaip pagal tą principą skirstyti žmonės, vieniems pripažinti daugiau teisių, kadangi jie titulinė tauta, kitiems pripažinti mažiau. Pradėjus šitaip skirstyti, galima labai toli nueiti ir tai labai pavojinga. Todėl visada buvau prieš tai. Na, ką aš galėjau padariau? Aš parašiau dviejų tomų Lietuvos istoriją visiems, tokį populiarų kursą, kuris, kiek žinau, skaitomas ir neblogai perkamas, net ir šiandien. Ir tenai holokaustui skirta pora skyrių, kaip Lietuvos istorijos daliai. Taip pat, kaip yra skyrių, sakysime, trimimams iš Lietuvos arba lietuvių kultūros slopinimui sovietmečių. Apie visą tai yra kalbama. Taip, tų dalykų skirti nereikėtų. Holokaustas parodo iš viso žmonijos neigiamą potencialą, kiek daug neigiamo potencialo yra iš viso žmonių tarpe. Genocidas buvo taikomas ne tik žydams, bet ir, sakysime, armėnams, čigonams arba romams, arba, sakysime, tutsiams Afrikoje. Galima būtų ir daugiau tokių atvejų prisiminti. Nu, kalbama, buvo ir lietuvių genocidas. Aš manau, ne lietuvių, buvo stratocidas. Už tai, kad tu lietuvis, tavęs niekas nežudė. Žudė už tai, kad tu susipratęs lietuvis, arba pasiturintis lietuvis, arba kovojantis lietuvis. Bet jeigu tu toks nebuvai, o tokių buvo labai daug, tau niekas ypatingai negrėsi. Galėjo taip atsitikti, kad ir tu nukentėsi, bet vis dėlto nebuvo taisyklės, griežtos taisyklės. Tuo tarpu žydui pavojus grėsė kiekvienam, visiškai nepaisant jo kitų bruožų. Na, ir reikia prisiminti tą negatyvų potencialą, kuris yra kiekviename iš mūsų, kiekviename žmoguje, nepaisant tautos, nepaisant religijos, jis yra. Ir reikia stengtis, kad tas potencialas nebūtų realizuotas. Tai yra tas uždavinys, kurį turime spręsti, dėstydami apie holokaustą mokyklose. Gerai, o dabar pažvelkime klausimą iš tokios pusės. Panašu, kad
Lietuvių tauta ir Lietuvos valstybė, modernioji Lietuvos valstybė susikūrė palyginti labai nesenai. Yra dar visiškai vaiko amžiai. Jeigu nuo 19 amžiaus pabaigos skaičiuotumėm su tautinio atgimimo judėjimu, kurio metu suformuotas identitetas dar ir dabar gerokai gajus, tai reiškia, kad grina lietuviška tauta su, nežinau, lietuvių protėviais, kilme, religija, katalikybė, gal kartais protestantai, nežinau. Bet dabar iš ko susideda ta tapatybė? Na, istorikai sako Tonbi Berods, kad civilizacija gyva, kol išgyvena savo mitą. Kad tarsi identitetui reikalinga turėti savo ženklus, savo simbolius, nežinau, savo totemus, savo kažkokią tai mitologiją, savo religiją, kažkokią tai vienijančią idėją, kuri beveik yra transcendentinė. Saga apie savo tautos atsiradimą ir praeities didžius žygdarbius, savo herojus, kuriems statytum paminklus ir apie kuriuos burtumėsi kaip apie vėliavas. Tai galbūt lietuvių tarpe šis procesas nėra dar užsibaigęs, dar nelabai gerai jaučiasi, kaip tarkim britai, kuriems nereikia savo tapatybės lipdyti, jiems jo reikia tik tai verkti, kad jinai byra, gal iš imperinės darosi kažkokia aptrupėjusi mažesnė. Ir dėl to tarp jų gajus posakis, kad patriotizmas yra paskutinė chuligano priebėga. Tai, kad tuo didžiuotis tikrai nėra ko, kad esi patriotas. Reiškia, neturi daugiau nieko kitų pasididžiuoti. Tai jeigu lietuviai yra tapsme, ir prisimenu per sąjūdžio mitingus, Sigitas Geda Vingio parke, kaip sako savo kalboje, reikia mums savo simbolių, reikia mums savo ženklų, reikia mums savo poetų, reikia mums savo kūrėjų. Tai gal šis procesas tebe vyksta ir jeigu kažkas kėsinasi į garbę tokių asmenybių, kurios atsiranda ir kažkam norisi statyti jos į panteoną, tai priima kaip tiesioginį pasikėsinimą į tapatybę savo. Nu, turiu omeny, turbūt suprantat ką, kad iššaukia ginčius, iššaukia kontroversijas apie skirų asmenybių vertinimą, gatvių pavadinimą, paminklų statymą ir panašiai. Na ir žinoma, kartu su žinomumu per tą dešimtmetį taip išaugusiu apie žydų istoriją, turbūt bijau pasakyti, ar daugėja ar mažėja ir tam tikrų antisemitinių apraiškų, na, tokių pasisakymų, kurie grindžiami visiškai tais archetipiniais senais mitais apie kraują į macus, vos ne, nors tai neišsakoma, bet juos gali vertinti kaip tokio pobūdžio, sakytum. Kas šitoje vietoje darytina, kad visos pusės išliktų saugios, kad ir tie, kas jaučiasi dar nepilnaverčiai su savo tapatybe ir taip skrupulingai gins bet ką, kuris ką nors padarė gero Lietuvai, nežiūrint, kad jisai ir nusikalto, ir neišauks reakcijų, antisemitinių reakcijų, o taip pat, kad mes judėtumėm kažkokio susikalbėjimo, dialogo, santarvės link su visom tautom ir šiuo atveju, kaip apie ką kalbam, tai su žydais, su žydų tauta. Na, mitologija tautai turbūt reikalinga, bet ji neturi persigimti į priešpriešą kitam. Kas nors išskiriamas ir jis yra nemusiškis ir labai lengvai gali virsti priešininku. Nu, jūs kalbate apie Sigitą Gedą. Jis tada kalbėjo, kad Lietuva yra šėtono paunksmėje. Vartoti tokį manichėjišką požiūrį, kad yra šventieji ir yra šėtonas, yra labai visada pavojinga ir dažnai darosi nebeaišku, kas iš tikrųjų darosi to šėtono šalininkas, to šėtono tarnas. Man Lietuvos tradicija, Lietuvos mitologija turėtų įjungti visus, kas Lietuvoje gyveno, veikė ir davė Lietuvai naudos. Ne tik Vytautą, bet ir jo gailą. Ne tik Šventą Kazimierą, bet ir Gaoną.
O taip pat, sakysime, šventąjį Tichoną, pravoslavų kankinį ir šventąjį, kuris veikia kurį laiką Vilniuje. Ne tik, sakysime, Daukantą, bet čia turbūt jau niekas per daug nesipriešins ir Adomą Mickevičių, bet taip pat ir Konstantiną Galčinskį, kuris Vilniuje veikė trumpai, bet parašė gražių dalykų. Įjungti reikia ir Baltarusį Bogdanovičių, kurio neoficialų baltarusišką himną dabar gieda to krašto laisvės kovotojai. Įjungti ir kai kurios rusus, sakysime, pasaulinio garso filosofo Bachtiną, kuris Vilniuje išaugo, Vilniuje baigė gimnaziją ir Vilniaus daugiakultūriškumas virto jo filosofijos pamatu, o filosofija turėjo pasaulinį atgarsį ir tebe turi. Žodžiu sakant, Lietuvos tapatybė yra ne vien etinės Lietuvos tapatybė, bet daugiakultūrės Lietuvos tapatybė. Čia aš, kaip sakė Martynas Liuteris, čia aš stoviu ir kitaip negaliu. Man taip yra ir įdomiau, ir naudingiau. Mes nieko neatsame, mes priima kiekvieną, kuris padarė Lietuvai gero, ir atmetama kiekvieną, kas padarė Lietuvai blogo. Dėl antisemitizmo, nu kągi galima pasakyti, todė etninės kultūros paradigma, kuri Lietuvoje labai įsisenėjusi, nuo mažiausia Daukanto, paskui Basanavičiaus laikų, paskui Šapokos laikų, lygi šios dienos jinai eina ir tebe eina, kalbame apie tautą, tautą netgi didžiai raidę, o čia, kaip pasakys kiekvienas katalikas, jau yra stabmeldystė, didžiai raidę reikia rašyti Dievą, bet ne tautą. Tauta yra vis dėlto mažesnis už Dievą dalykas, nors ir svarbus ir didelis, bet mažesnis už Dievą. Na, žodžiu sakant, toje etninės kultūros paradigmoje buvo ir žmonių, kurie ją kūrė, jų tarpe buvo antisemitų. Antisemitiškų pasisakymų galima rasti pas Valančių, galima rasti pas Kudirką. Žinoma, nebūtinai tarp lietuvių. Dostojevskis buvo antisemitas, Vagneris buvo antisemitas, bet aš esu visiškai tikras, kad ir Valančius, ir Kudirka, ir Dostojevskis, ir Vagneris, jeigu būtų pamatę holokaustą, būtų pasibaisėję ir manau, kad būtų bandę žydams padėti. Na, antisemitizmas yra dalykas truputį mistinis, mano manimu, jis galutinai matyt neišgyvendinamas iš žmonijos patirties, bet reikia stengtis jį kiek galima mažinti. Nu, o kaip mažinti? Dabar vyksta tie ginčai, kaip jūs sakote, dėl gatvių, dėl paminklų, dėl memorialinių lentų, kad čia mūsų tautos garbė, čia mūsų tautos orumas. Deja, taip nėra. Dabar irgi sakoma, čia yra kūjų daužama per Lietuvos istoriją. Žinot, aš manau, kad tie, kurie pareikalavo panaikinti Vytauto privilegiją žydams 41 metais ir ją panaikino viešai, jie daužė kūjų per Lietuvos istoriją, jie daužė kūjų per didįjį kunigaikštį Vytautą. Ir tai yra aišku kaip 2×4. Vėlgi sakoma, istorikai turi tą klausimą išspręsti, niekas išskyrus istorikus, išskyrus archyvų tyrinėtus, net neturi teisės apie tai kalbėti. Nors patys tie žmonės, nebūdami istorikai, apie tai daug kalba. Nu, matote, yra šitaip. Tie dalykai, mano manimo, yra aiškus kaip 2×4. Bet prireikus visada surasi istoriką, kuris pasakys, žinot, 2×2 yra 3,98. O prireikus surasi ir tokį istoriką, kuris pasakys, 2×2 yra 20, 2×2 yra 100, 2×2 yra tiek, kiek jums reikia. Deja, taip sakant, tokie istorikai neturėtų būti visuomenės nuomonės lėmėjai. O pas mus taip susidaro, kad dėl klaidingų tautos garbės, klaidingo tautos orumo supratimo, jų balsas kažkaip labiau plinta negu kitų. Ir tai yra, mano manimu, jie jau yra pralošę. Nu, aš vėl čia pasiūlysiu kitą pavyzdį.
Amerikos prezidentas Trumpas prieš kelias savaitės pralošė. Ir jis nemokėjo to pralošimo oriai pripažinti. Jisai spyrėsi, kad jau visam pasauliui ir daugumai Amerikos piliečių ir netgi didžiai daliai turbūt jo šalininkų jau darėsi gėda. Ir vis tiek teko pasitraukti. Lygiai taip pat teks pasitraukti ir tiems, kurie bando kažkaip holokaustą ir jo promotorius, jo palaikytojus teisinti ir netgi skelbti juos didvyriais. Jie dėja nėra didvyriai, tą pripažinti laikas, panašiai kaip prezidentui Trumpui buvo laikas pripažinti savo pralaimėjimą. Jis to neišnaudojo ir jo pėdsakas Amerikos istorijoje dėl to teigiamas nebus. Dažnai dabar sakoma, kad tai blogiausias prezidentas Amerikos istorijoje. Aš su to sutikčiau ir aš taip galvojau visus keturis jo prezidentavo metus. Bet dažnas pasakys, taip kalba Trumpo priešininkai, demokratai, globalistai, o jie klysta, jie yra žalingi, jie sukūrė sąmokslą prieš Ameriką ir prieš žmoniją ir taip toliau. Aš reikiu tokių pasisakymų gana daugelėje interneto portalų, sakysime. Nu, žinote, ne tik demokratai ir ne tik globalistai, bet labai daugeliui, net ir Trumpo šalininkų, ta mintis ateina į galvą. Ir yra jau respublikonų, kurie nutolo nuo Trumpo ir tapo faktiškai jo priešininkais, kur tuo pačiu metu nebūdami nei demokratų partijos nariai, nei kokie ypatingi globalizmo propagandistai. Na, dėl impeachmento sunku pasakyti, ar jau pralaimėjusio prezidento impeachmentas apkalta būtų naudinga, ar jinai vėl nesukeltų tos priešpriešos, kurią naudodamasis Trumpas ketverius metus ir veikė. Galbūt ir neverta, bet šitą dalyką sprendžiu ne aš, šitą dalyką sprendžia Amerikos piliečiai, Amerikos įstatymai, o ir Amerikos piliečiai, ir Amerikos įstatymai parodė, kad jie toje šalyje veikia sėkmingai. Labai norėčiau, kad lygiai taip pat sėkmingai veiktų ir Lietuvos piliečiai, ir Lietuvos įstatymai. Tai turėtų būti Lietuvos idealas ir manau, mes to idealo kryptimi judame. Gerai, gal grįžkime dar truputėlį prie holokausto ir egzistuojančių nesutarimų, diskusijų, kartais tokių batalijų tiesiog mūsų visuomenės tarpe. Tarkim, aš manau, visiškai teisingai sakoma, kad neverta, net neteisingai yra generalizuoti, apibendrinti, kad štai visi žydai NKVD-istai, štai visi lietuviai žydšaudžiai, tai labai grubios generalizacijos. Bet ir apskritai, teisingiausias požiūris yra imti kiekvieną atvejį atskirai. Tai visada yra labai sudėtinga istorija, labai dažnai kontroversiška. Ir vienu laikotarpiu vienas asmo galėjo elgtis kilniai, kitų palūžti, kitų vėl atsistoti, keltis iš kažkokios tai nuopolio, didelio nuopolio balos ir panašiai ir panašiai. Ir teisti mums yra vis dėlto labai sunku, mes nesam Dievas. Nu, kartais kai kurie atvejai atrodo visiškai aiškus, tada mes juos pasmerkiam. Bet kaip sakytavo Natalija Leonidovna, kad blogų žmonių iš tiesų yra labai labai mažai, kurie yra tikrai blogi. Dažnai būna kažkokios aplinkybės, konformizmas ir pasimiršimas, įtaiga, masių psichologija ir krūva faktorių veikia. Pats Solženicynas rašė, kad per plauką netapo skundikų labai lengvai galėjo atsirasti visiškai kitoj barikadų pusėje. Taip, kad teisti labai sunku, bet vis dėlto mes aiškinamės tuos atvejus ir dažnai prasideda toksai skaičiavimas. O jūs ką, o jūs tą, o jūs aną ir kiek ko buvo daugiau, kurių taip anai, pritrūksta faktų, įsižiebė aistros ir vieni prieš kitus mojuoja, taip ir negalėdami įrodyti savo tiesos. Amžinatilsį profesorė Veisaitė, kuri džiaugiamės, kad buvo didelė mūsų draugė, kartą per renginį pasakė, kad
Turim sustoti šitoj vietoj ir nebekaitinti aistrų, jeigu mes negalim išsiaiškinti iki galo, o labai norim kažką nuteisti, o kažką išaukštinti. Turim tiesiog išmokti sustoti ir atleisti. Ir sako, juk esam katalikiškas kraštas, bažnyčioje gėdam, mes klystantys žmonės maldauja malonės. Na ir atleiskim ir sustokim, nes kitaip šitas niekada nesibaigs. Kaip jums atrodo šitie požiūriai suderinami ir mokslinis, ir toksai socialinis, ir psichologinis, tarpasmenybinis? Ką patartumėt tokiais atvejais, kad mes sveikiau viską sugebėtumėm pažiūrėti? Na, jūs pradėjot nuo to, kad yra toks požiūris kai kurių. Visi lietuviai žydšaudžiai. Ir požiūris, kad visi žydai enkavedistai. Na, matote, yra tiesiog moksliškai įrodyta, kad lietuvių žydšaudžių buvo palyginti nedaug, sakyčiau, net labai nedaug. Rodos priskaičiuojama apie 6000. Kažkas teisingai pasakė, prie jų reikia pridėti dar tuos senelius, kurie neprakeikė savo anūkų žydšaudžių, tas žmonas, kurios su jais neišsiskyrė, nuo jų nepasišalino. Dar galbūt tuos, kurie surašinėjo žydus, gal net ne visai suprasdami, kuo tai žydams gresia. Nu, suprasti buvo galima, bet kai kas galbūt ir nesuprato. Bet jeigu mes visus tuos dar pridėsime, tai bus tik apie, galbūt, apie, nu, pririnksime 30 000, tai yra 1% Lietuvos gyventojų. Ir niekas, man rodos, nesako, kad visi lietuviai žydšaudžiai. Visi atsižvelgia į tai, kad tokių buvo tik 1%. Bet, matot, buvo dar vienas dalykas. Mano senelė, suvalkietė ūkininkė, mano tėvo motina, mano akivaizdu yra pasakius, na, žinot, prie vokiečių tai buvo galima gyventi. Jie šaudė tik tai žydus. O sovietai tai baisūs, kadangi jie trėmė lietuvius. Tad kitko net ne visada šaudė, bet trėmė. Nu, bet čia, taip sakant, galbūt nesigilinsim į tą klausimą, nors čia irgi kai ką būtų galima pasakyti. Nu, o toks empatijos trūkumas mane jau tada, jau mažą vaiką, labai papiktino. Jeigu žudo ne tave, o tavo kaimyną, ne tavo vaiką, bet tavo kaimyno vaiką, tai tu gali nusiplauti rankas ir sakyti, o šiaip tai jie visai geri. Tai yra baisu ir tokių dėja buvo daugiau negu 1%. Tikrai daugiau ir lygi šiol tokių yra. Tai yra, net sakyčiau, tokia bendroji nuomonė, bendras konsensusas. Prie vokiečių buvo geriau. Nebuvo. Jeigu kas nors yra žudomas, tai niekam nėra geriau nuo to. Niekam negali būti gera dėl to. Taip pat žydų enkavedistų buvo, be abejo buvo, bet tikrai irgi nedidelis procentas ir tie atvejai labai išpučiami. Labai, labai išpučiami. Na, kokios laikytis pozicijos? Nu, deja, tikrai mūsų tarpe nebėra Irenos Veisaitės, kuri kažkaip stebuklingai mokėjo išvengti neapykantus. Net ir didžiausi lietuvių antisemitai kažkaip nesiryžo Irenos Veisaitės pulti. Net anoniminiuose komentaruose, kurie už žmonės sau leidžia viską. Jos nebėra. Liko mažiau mūsų, taip sakant, bendraminčių. Ir tai yra didžiulis praradimas, kadangi kaip tik Irena Veisaitė buvo stipriausia toje srityje. Nors, sakysime, jos nuomonės ir mano nuomonės ir Leonido Donskio nuomonės ir jūsų nuomonės, jūs esate etninis lietuvis, jos yra vienodos, jos yra tos pačios. Gal tiesiog reikia mokėti parinkti deramą kalbos stilių. Ir Veisaitė tą kalbos stilių mokėjo parinkti. Na, sakyti apie tai, kad reikia atleisti, taip, yra toksai Roberto Peno Voreno romanas, jis
vadinasi Visa karaliaus kariauna. Visa karaliaus kariauna. Kartais jis dar turi pavadinimą gubernatorius, kiek atsimenu. Tenai vienas veikėjas, tas atsimenu, tas romanas man padarė didžiulį įspūdį. Vienas veikėjas, net neįpatingai geras žmogus, jisai romano gale sako, ten prasideda tokia keršto grandinė. Jisai sako, jeigu aš keršysiu, tas turi sustoti, tas turi vieną kartą sustoti. Ir tegu sustoja manimi, tegu sustoja, taip sakant, tame, toje grandyje, kurioje stoviu aš. Kitaip tas niekad nesibaigs. Ir tai labai teisingas požiūris. Bet atsisakymas keršyti, abipusis atsisakymas keršyti, neturi būti amnezija, neturi būti užmiršimas. Ir mokslininkai privalo apie tai kalbėti ir kalbėti sąžiningai. Tai tokia būtų mano nuomonė. Jūs paminėjot savo močiutės prisiminimus, kas man priminė žmonos močiutės pasakojimą, kai aš paklausiau jos įspūdžių apie karą. Jinai nesenai numirė, būdama neturi 90 metų ir jinai gyveno Žagarėje. Tai jinai irgi sakė, nu nebuvo taip baisu prie vokiečių, nu aišku reikėjo dirbti, bet gaudavom ten bulvių už tai. Bet kad tu žydų šaudė, va tas buvo baisiausias, šiaip gyvent nebuvo sunku. Tai va tokie įspūdžiai buvo, jinai prisimena, kaip tos šaudinės prasidėjo, kaip nevyko pamokos mokykloje, kaip jinai kažkur ten kiemais turėjo bėgti, išsigandusi, kad šaudo. Tai vis dėlto nu, žmonės, kai kurie buvo sukrėsti ir iš tikrųjų yra tekę girdėti tokių kaimo žmonių, kur sako, jūs supraskit, tai sako, mano ten dėdė ar senelis buvo atvaryti kasti duobės Žagarėje, Nariškino parke. Tai argi jie norėjo, jos atvarė, sako, ir tas mano dėdė, sako, kai pamatė, kad niekas jo nestebi, iš sargybinių, jisai krito į krūmus veidų žemyn, pasislėpė, niekas nepastebėjo ir visi lietuviai matė, kad jisai krito. Bet vokiečiai sargybiniai nepamatė, nei vienas lietuvis jo neišdavė, kad jisai pabėgo. Ir tada, kai jau baigė kastis, ten kažkaip išslinko ir per pievas grįžo namo. Tai sako, niekas nenorėjo, visiems buvo tas bjauru, tas buvo šlikštu, bet vat per kažkokį taip plauką darė. Tai sako, tikrai nebuvo malonu ir čia, kad tai sako, kai kalba, kad va čia lietuviai dalyvavo, vedė, tai na, tą procentą labai sunku turbūt nustatyti. Kaip kokioje vietoje buvo, kokios nuotaikos, koks buvo klebonas, koks buvo išsilavinimas, kokios buvo patirtis ir taip toliau. Taip, be jokios abejonės, tą procentą sunku nustatyti, bet dėja procentas tų, kurie mano, kad prie vokiečių faktiškai viskas buvo gerai, buvo nemažas. Buvo nemažas. Be abejo, buvo labai daug žmonių, kurie baisėjosi ir buvo žmonių, kurie padėjo, kurie gelbėjo. Nuo dalyvavimo holokauste buvo galima atsisakyti. Dikmanas įrodo su dokumentais, kad jeigu pasakydavai vokiečiams, nu aš tai šaudyti neisiu, nieko tau neatsitikdavo. Tai labai primena kai kuriuos sovietmečio pasiteisnimus. Nu jeigu aš nebūčiau stojęs į partiją, tai mane ir visa šeima būtų išvežę į Sibirą. Visai nebūtinai. Greičiausiai ir nebūtų buvę. Galų gale, jeigu sakyti, kad prie vokiečių buvo palyginti neblogas gyvenimas, nu, ekonomiškai, tai ir sovietmečių kai kuriais periodais po Stalino jis jau darėsi netoks jau blogas. Tai nėra joks argumentas. Tai nėra joks argumentas, kada greta vyksta baisūs dalykai. Na, bet labai teigiamas daiktas yra, kad tikrai buvo labai daug lietuvių, kurie tuo baisėjosi ir kad tas prisiminimas yra išlikęs senojo kartoje. Na, visokių buvo situacijų. Čia jūsų žmonos močiutė užimė geresnę poziciją negu mano močiutė. Nu, ką darysi, kiekvienas turi savo močiutę ir kiekvienas galų gale myli savo močiutę, bet jeigu močiutė klysta, tai klysta.
Ir grįžkime prie holokausto paslapties ir jo tyrinėjimų. Ir man yra toks įspūdis ir daugeliui, kad tas tyrinėjimas susiveda į kuo smulkesnį faktų atradimą, aprašymą, surašymą, katalogavimą, kad atmintis nebūtų prarasta ir taip toliau ir panašiai. Didžiulis darbas nuveiktas ir dėl žydų triūso, ir ne tik dėl žydų, kaip Dichmano, tarkim, daug mokslininkų apie tai dirbo. Bet štai vienoje iš knygų, kurią dovanoju, džiaugiuosi, kad minim taip dažnai Ireną Veisaitę, kurią dovanoju Ireną Veisaitę, mums vadinasi Modernybė ir holokaustas, Zygmunto Baumano. Ir jinai, duodama man ją pasakė, kad tai jos manimų geriausia knyga apie holokaustą, kokia jinai yra skaičius. Ir dar aš jos iki galo neperskaičiau, bet jau akivaizdu, man atrodo, kad aš suprantu, kodėl laiko ją geriausia. Todėl, kad turi šiek tiek kitokį požiūrį, negu kad tik tai toks plikas istorijos užfiksavimas ir faktų išaiškinimas. Jisai sako, kol aš nesigilinau į tą dalyką, štai tarkim mano žmona, kuri išgyveno holokaustą, berods, ar dar kas nors, buvo tai jiems, jie kentėjo, daugeliu nepasisekė, kažkam pasisekė, išgyveno, bet tai yra ne mano šiaip jau reikalas. Tai yra kaip paveikslas parodoj, kad ir su dideliais stambiais rėmais, bet tai yra paveikslas. Kada aš pradėjau, jisai sako, gilintis į tai, aš matau, kad tai jau nebe paveikslas, tai greičiau langas. Langas į žmoniją, į žmonijos paslaptį, kas mes tokie, kas apskritai. Dabar, jis sako, iki šiol tuos tyrimus ir ta problematika yra, jinai priskirta, tarsi tai yra žydų problema. Mes galim juos užjausti, gerbti, suprasti, tyrinėti, bet tiek nežydiškam pasauliui, tiek žydiškam pasauliui, jie tarsi įsitvirtino skirtingose entrenched, iškasi apkasų skirtingose pusėse ir taip ir laikosi tokio požiūrio. Ir čia pat man prisiminė kažkada skaitytas interviu su popiežium Jonu Paulium, kada jisai susitiko su kažkokia rabinų matyti delegaciją žydų ir regis Bernardinuose tai buvo publikuota. Ir po to jis pasakė, kad jisai jį nustebino gerokai ir sukrėtė, kokia svarbi tapatybės dalis žydams yra holokaustas, kaip jie jį nešiojasi giliai, kad iki tol jis nesuvokęs, kad tai yra na, tiesiog nematoma išoriškai, bet visą laiką juose glūdintis, sunkus akmuo, sunki našta, sunki trauma ir panašiai, praktiškai tapatybės dalis. Bet ir vėl tai žydų. Dabar Baumanasgi sako, kad, reiškia, sociologija ir modernybė, taip mes niekur nenainam, taip mes neatsakom, kas yra tas holokaustas. Ir aišku, linkstama prie to, kad tai yra žmonijos problema, žmonijos klausimas. Ir taip reikia ir žiūrėti. Ne atskiriant, ne išskiriant, ne brėžiant kažkokių linijų, čia žydė, čia žydų problema, čia ne žydų, tai mus liečia, neliečia. Man atrodo, mes tą užkabinam net jau kalbėdami apie lietuvių požiūrį vienokį ar kitokį vokiečių metais į holokaustą, kurį stebėjo. Tai automatiškai vis tiek yra ir mūsų problema. Ir kaip sakė profesorė Jurgita Verbickienė, kad negalėjo nepaveikti lietuvių, kurie, tarkim, gal net nežinojo, kad žydų šaudys, kažkaip toli gyveno, paskendė savo reikaluose, bet vieną rytą atsibunda ir mato, kad pusės gyventojų miestelį nėra, kad kai kurios durų staktos yra krūvinos, kad daiktai išmėtyti, išnešti, kažkas atsitiko. Kaip jie bebūtų, kaip jie tai bevertintų, tai negalėjo nepalikti žymės jų pasąmoniai galų galiausiai. Ir kad šitą traumą mes iki šiol nešiojame. Ir štai mane kažkaip vilioja ir man atrodo, ar atsiras daugiau tokių tyrimų ir kada mes tą suvoksim. Man toksai požiūris atrodytų priimtinas ir sveikintinas,
kad tai nėra žydų problema, kad tai yra visų mūsų problema šitas holokaustas. Tai yra žmonijos problema. Visi mes esame žmonės, ir žydai, ir lietuviai, ir juodaodžiai, ir amerikiečiai, ir rusai, ir kas tik nori. Ir visi žmonės turi tam tikrą blogio potencialą. Nu, jeigu prisiminsime krikščionišką ir taip pat žydišką legendą apie Adomą ir Jėvą, kurie suvalgė rojo obulį, nuo to laiko pasaulyje rojaus nebus, lygi paskutiniojo teismo. Blogis visada bus su mumis. Bet reikia stengtis, reikia daryti viską, kad sumažintume jo erdvę, jam skirtą erdvę. Mano manimu, istoriškai ta blogio erdvė po truputį mažėja, bet niekada neišnyks. Deja, niekada neišnyks. Kaip kartais pasakoma, nereikėjo to obuolio valgyti, nu bet ką padarysi, suvalgyme. Na, ir reikia visada turėti omenyje tą žmonijos blogio potencialą, apie kurią aš jau kalbėjau. Būtent pro tą langą, holokausto langą, matyti tą žmonijos blogio potencialą, kad tai yra ir kad su tuo reikia grumtis, kad tam nereikia pasiduoti, kad prieš tai reikia pasisakyti. Jeigu tavo akivaizdoje daromas blogis kitam žmogui, bandyk tą žmogų užstoti, bandyk tą žmogų gelbėti. Jeigu išsigandai ir to nepadarėjai, gėda. Nu, gėda, tikrai gėda. Mano gyvenime ir yra buvę tokių atvejų ir man dėl jų gėda. Na, holokaustas yra galbūt, ar net sakyčiau, tikrai turbūt stipriausias blogio proveržis per visą žmonijos istoriją. Ir tą reikia bent jau atsiminti, bent jau žinoti, kad jis faktiškai, nu, turbūt nesulyginamas su kitomis baisenybėmis, kurios istorijoje buvo. Dėl to, kad niekada nėra buvę taip, kad remiantis specialiai priimtais įstatymais, remiantis matematika, statistika, mokslo principais, antropologiniais kažkokiais išgalvotais principais, kad būtų sugalvota sunaikinti tam tikrą žmonijos dalį. Ne šiaip savo įniršyje, kaip atsitikdavo, sakysime, Čingischano laikais arba galų gale ir Mindaugo arba Kryžiuočio laikais. Ne šiaip savo įniršyje, bet racionaliai. Kaip tik tas racionalumas yra, daro holokaustą pačiu baisiausiu blogio proveržiu. Na ir tą reikia žinoti, to nereikia užmiršti. Nu, tikėkimės, kad tai paskutinis toks blogio proveržis, nors jų be abejo didesnių ar mažesnių yra lygi šiol ir deja bus lygi pasaulio pabaigos. Ir turbūt neturim dėl to nuleisti rankų. Būtent tai aš ir stengiuosi visą laiką sakyti. Ir stengiuosi pats nenuleisti rankų, nes tai, ką mes dabar kalbamės su jumis, tai ir jums, ir man yra tam tikras rankų nenuleidimas. Labai menkas, be abejo, mums negresia joks pavojus. Tuo tarpu, kaip sakysime tiems, kurie gelbėjo žydus nacių okupacijos laikais, grėsia labai aiškus pavojus. Mums geriausio atveju grėsia, kad kas nors pasipiktins. Nu, gal dar kas nors, bet jokių būdų tai nebus, jokių būdų tai nebus toks didelis pavojus, koks tada grėsė. Netgi nėra toks pavojus, vėlgi perėsiu prie dabartinių aktualijų, netgi nėra toks pavojus, kuris grėsia, pavyzdžiui, Navalnui šiuo metu Rusijoje. Daug mažesnis. Taip, kad jokio čia ypatingo nuopelno nėra ir negali būti. Bet daryti tą reikia. Tai pasidžiaukim savo palyginti palankę padėtim ir sutarkim nenuleist rankų. Na, bet tai, kad mes esam palankesniai padėti, man dėl to, sakysim, truputį net nepatogu.
truputį net nepatogu, kad ką tu čia, taip sakant, stengiasi stoti greta tų, kurie tikrai nusipelnė. Ne, reikia visada suprasti savo ribotumą ir savo menkumą. Ir padaryti, ką gali padaryti. Nu, bent jau reikia stengtis. Taip. Ačiū. Labai ačiū Jums. Ačiū Jums.